Daiva, taip jau yra gyvenime, kada kai gimstamas žmogus atsineša kažkokią laimę. Tu tą laimę nešėsi per visą savo gyvenimą. Ta pažintis, kuri vyko prieš metus su mumis, atrodo, tu spyriojaisi, tu nenorėjai, tu sakei, eikit po velnių, aš turiu gyvenime ką veikti, taip yra sužimtas žmogus. Bet taip jau gaunasi, kad tas baisus žmogus žemaitaitis įmato kažką tai kitose žmoguose. Tu tiki Dievu, esi labai pamaldų žmogus, krikščionis ir tikinti žmogus. Pradingas žmogus yra kažkada taip pasakęs. Atsiduok Viešpačiui ir visą laiką Viešpatys eis paskui tave ir atsilygins tuo pačiu. Daiva, šiandien yra tavo gimtadienis, gražus jubiliejus, tai ta proga aukščiausios tau siuntė labai gražią dovaną. Daivutė, dar sykį su gimtadieniu ir tikrai noriu palinkėti nuostabaus ir gero darbo Seime, valstybei, žmonėm, nes tu tą moki gėrių dalintis. Sėkmės tau!